Sveiki, ponai ir ponios. Šiandien Inga veža kažkur mane. Atiduosim čigonam. Čigonam. Ant kalno. Jo. Išgraipstys auksą. Geras vaizdas, tik tai jis nelabai geras oras. Užprašė čia va tokio mums debesėlio. Visą naktį lyjo. Čia lyjo, aukštė kalnuose snigo. Dar turbūt debesninga, jeigu dabar čia lyja. Eisim pas smegenį statyti. Jo, tai dabar eisim iki žygis bus iki ežero Altos. Alto ežeras. Beje, tenais taip pat yra filmuotas vienas senai žiedų valdovo, kur Aragornas ėjo. Ir tik tai jis dabar nebus toksai vaizdas, kaip tada jie filmavo. Dabar turbūt bus pilna sniego. Sakė, iki kiaušų. Nu, iki bambos, tai čia tas pats. Reikės, kad žinai... Temperatūra krenta, jau 5. Aha. Nu, jau prasideda. Jau va, 3 mirksi laipsniukai. Jo, lipdysim senį besmegenį. Striukytė kaip iš 80-ųjų. Okay, great. Do you have snow chains? Yeah. Cool. You can go up, but later on you might have to feel them coming down. That's fine. For now, that's all. Good. I'm gonna leave my car to my friend who is up the mountain, because I don't know how to put them on. Okay, but he will. Cool. Awesome. Thank great, you. Thanks. Vakar dar deginausi 30 laipsnių Tahiti prieš oro uostą. O dabar nulis. Nu va, Lake Alta Track, pusantros valandos return. Visi čia slidinėja. Visi slidinėja. Keliasi keltukais. Tik toks oras. Ką, prasidėjo nepravinti takai. Šone palikom slidinėjimo centrą. O, ten. Tik to akmenuko. Ropojam. Kokią briauną. Artėjam. Ar tu pasiruošus stulbinančiu vaizdai? Jo. Atmin čia, žinė, slinė. Šilt. Ką? Žinai, kaip ta foto to iš Lord of the Rings, kur tipo eina. Padai tokį su besmegenį. Bet mes jau nerasim tos vietos, kur Lord of the Rings filmavo, nes čia, va čia va. Viskas vienoda. Taip, taip. Nu ja, kažkas čia. Bet tai bolė padaryt besmegenį iš arti. O, nu va, panašu, kad ežero kraštas. Ežero nematyt. Matau. Čia ežeras. Ai va, biški matos. Čia tiek. Senis besmegenė. Metro aštuom? Tai kur 2 metrų aštuom. Biški matos ežeriuko. Ir tiek žinių. Greitai čia mes suvaikščiam. Tu čia pasakai visą dieną eiti kruvinais keliais su Garminu. Čia kai mūsų tėvai į mokyklą.
per jūrus, per vandenyną, kad pasiekti mokyklą 8 ryto. Dabar mes irgi galėsim sakyti, va mano laikais mes smigom. Nu ką, vargais negalais sulipdėm senį besmegenį. Wow. Buvom uždėkę puriuką jam. Taip. Prifotkinom. Jie tai rankos įdėjom mano lazdą šitą kameros ir buvo gerai. Bad boy. Tarp kalnų. Galvom sniegas geriau lips, bet reikėjo statyti taip iš visiškai gabalų. O tu kada paskutinį kartą senį besmegenį? Toj pačioj vietoj. Tu čia lipdėjai? Aš toj pačioj vietoj praeitys metai žiemą. Galėsiu parodyti foto. Atvarim su draugu ir galiu, turim pasitysti besmegenį. Iš Polinezijos į sniego senio lipdymą. Gerai. Morkas pasilaikyk, bet akinukus pasiemu savo. Bičas iš Sidnėjaus. Viet. Bridge climb. Grįžom namo po senio besmegenio. Valgysim lietinį su vištiena. Bus gerai. Ir prieš 3 mėnesius, kai čionais buvau, buvau palikęs savo 3 suvenyrus čionais. Kad nesigabenti su savim paskui. Tai noriu jums pristatyti štai va tokias Lord of the Rings Location Guidebook. Tai aš jas turiu 3. Vieną pasilieku sau, o 2 noriu jums padovanoti. Čia yra principe visos lokacijos, kur Žiedų valdovas buvo filmuotas, su jų aprašymais, jų įvairiom mintim apie pačią Zelandiją, nes vis tiek kūrybiniai visai komandai reikėjo Zelandijai pragyventi 1,5 metų. Tiek užtruko visų 3 filmų kūryba. Ir net jeigu ir neplanuojate keliauti į Zelandiją, o tiesiog mėgstate šį filmą, tai manau tikrai patiktų jums paskaitinėti ir pasižiūrėti, kaip tam tikros scenos buvo filmuojamos. Ir kur filmuojamos, ir kaip visa tai atrodė čionais. Zelandijai tiek šiauriniai, tiek pietiniai salose. O jeigu planuojate keliauti į Zelandiją kažkada ateityje, tai manau tuo labiau jums šitos knygelės patiks, nes rasite beveik visas filmų lokacijas su aprašymais ir įvairiais pamąstymais. Tai šio konkurso sąlygos bus turbūt labai paprastos, kad laimėtumėt, atrinksiu 2 laiminguosius burtų keliu. O pirmas dalykas, ką reikėtų padaryti, kad laimėt šią knygelę, tai užsiprenumeruoti mano kanalą, labai paprasta, čia nais subscribe, prenumeruoti mygtukas, paspaudžiate, jisai nieko nekainuoja ir jau bus viena sąlyga iš šio konkurso įgyvendinta. O antroji sąlyga, parašyti komentarą, daugiau mačiau, koksai galėtų būti komentaras, bet man visai pačiam įdomu, jūsų, sakykime, gal mėgstamiausias vlogas iš mano viso YouTube kanalo. Žinau, kad daugelis jūsų atrado mano YouTube kanalą skirtingo etapu. Vieni per Dunojų, kiti per Norvegijos kelionę, kiti Čilės kelionę, kiti tik Atlanto metu. Ta prasme, jūs visi skirtingų metu pradėjote sekti mano kelionės. Tai būtų visai įdomu, kad parašytumėt komentarę, kuris vlogas jums buvo pats gal smagiausias, ar nežinau, kažkuris, kuris tikrai įstrigo ir kodėl tai buvo. Tai tiesiog galite savo nuomonę supilti, jeigu neatsiminot vlogo pavadinimo, tai galite tiesiog aprašyti, kas tame vloge buvo, arba kas įstrigo būtent iš to vlogo, nes aš savo jau YouTube kanale turiu virš 1300 video sukūręs. Tai pasirinkimas gan platus. Ir iš tiesų atidomu, kas žmonėms įstringa, kas patinka ir būtų tikrai labai smagu taip paskaitinėti ir pasižiūrėti. Ir paskui aš iš tų visų komentarų
pats aš to nerinksiu, kuris buvo ten, sakykime, originaliausias komentaras, bet duosiu robotui, kad išrinkto atrankos būdu. Štai va, du laiminguosius, du skirtingus žmonės, kurie laimės štai va tokią įdomią, manau, visai knygutę. Tai konkursas prasideda ir aš manau, konkursą paskelbsiu, jo rezultatus, sakykime, iš Lietuvos, kai grįšiu į Lietuvą. Tai laiko turite, jo, tai tiesiog reikia užsiprenumeruoti kanalą ir komentarą parašyti, kuris vlogas patiko ir kodėl patiko. Nes va dabar kaip tik šiandien žiūrėjau savo tam tikrus vlogus ir muzikos klausiau iš tam tikrų vlogų, tai kažkaip pagalvojau, kad man bent asmeniškai atrodo vieni kokybiškiausių, taip sufilmuotų mano vlogų buvo Balyje, 2018 metų kelionė. Toksai ten editas geriausias buvo editinimo laikas. Kas liečia garsą, muziką, tai manau vieni tokių gal stipriausių mano vlogų pagal muzikinius tokelius yra Čilės kelioniai. Ten taip, manau, pavyko nemažai vlogų pagauti su tokia gera emocija. O šiaip tais jo, nu, daug skirtingų kelionių, daug skirtingų emocijų. Ir žinau, kad vieni mėgsta labiau dviračius, kiti baidarės, kiti mėgsta alpinizmą labiau. Tai vat tiesiog įdomu paskaityti, kuris vlogas jums labiausiai įstrigo ir kodėl. Tai labai didelis ačiū jums, o vat tai šitos knygelės atiteks Skalbus nugalėtojus, kai tik tais grįšiu namo į Lietuvą. Gražu. Ir kol dar galvojate, koksai jums vlogas iš visų mano kelionių labiausiai patikęs, tai nusprendžiu dar padaryti tokį mažą žygelį, Inga rekomendavo, nes jinai dabar dar dirba iki 3 dienos, paskui mes važiuosim į kitą tokią vietą, čia šalia prie pat, pasižiūrėti, kur buvo filmuotas Žiedų valdovas, o dabar eisiu čia už manęs. Tokios vietos. Iš tiesų tenais yra sveiktas pradinus leidimo aikštelė, bet atsiveria nuo ten gražus vaizdas. Nors ir nuo čia visai neblogai. No camping. Parking only. Dar padarėme. Skolino mašininką. Einam pasivaikščiosim biškį, kad išnaudot dar tą gerą orą. Taip jau būna, kai savaitgalis, tai blogas oras, va, kai darbo diena, saulė, pasaka. Šis biški yra. Turint omenyje, kad vakar tiek lyjo ir šlapdriba, tai logiška. Bet fainai. Gaivus toks orelis. Šaltinėliai teka. Bet jaučias, kad pavasaris ateina į Zelandiją. Nes ką? Rugsėjo pirmoji, bus čia nais pirmoji pavasario diena.
O pas mus rudenėlis. Visi į mokyklą ir universitetus. Užuojauta. Giliu užuojauta. Aš tą jau praėjau. Ramu. Štai va tai va ir gaminama elektra. Surekamas upelis ir vamzduku žemyn. Čia taip geriau kojas nenuslyst. Bum! Ten bum. Štai nusileidimo aikštelė. Sraigtasparnio. Vaizdas atsiveria. Gražu. Nu, einu pamandyti užlipti aikštelės. Hi, hi. Good. Gražu, gražu. Pagalėjau biškį. Laikosi sniegas. Gal ir senis besmegenis. Laikosi vakarykštis. Ką, reikės leistis? Dar kol nusileisiu. Prigriepsiu Ingą ir tada lėksim iki kito kalniuko. Bet tenais yra taisyklė, kad tik tais galima su automobiliu važiuoti iki pat viršūnės. Nes tas visas kalnas yra privatus. Tai tu įvažiuoji į teritoriją ir turi iki viršūnės važiuoti, neleidžia pėstute eiti. Tai tokia įdomesnė taisyklė. Tiesiog užvažiuosim ten ant viršaus, pasižiūrėsim ir nusileisim. Tai čia gaunasi, kad šitą upelį ir aną upelį sujungia, nes čia naisi tas vanduo vandens tėkmėje vamzdį eina, susijungia su nuo pagrindiniu vamzdžiu ir tada viskas leidžiasi žemyn. Du upelius sujungia, kad daugiau elektros energijos išgauti. Jeigu žiūrint, aikštelė kažkur tenai šalia kriokliuko. Nu, biškį užlipau. Ką, lekiam toliau.
dabar mūsų book turėtų suveikti. Taip. Turi kodą? Start ends 69, tai gaunas 69 46 41. O? Opa, visai kitaip nei praeitą kartą. Jo. Tai ką atvažiavom į Deer Heights, tai elnio ferma, kuri priklauso, šitas visas kalnas priklauso vienai šeimai. Ir kiek skaičiau, 11 metų buvo net uždaryta ir jie neleido jokiems turistams šiandien važiuoti. Bet dabar yra jau atidaryta ir bilietas kainuoja, jei neklystu, $55. Ir ant šito kalno buvo filmuotos net 7 scenos iš 2 ir 3 Žiedų valdovo filmų dalies. Tai visai nemažai. Čia taip pat galima ir elnius pamaitinti iš rankų, kaip sakė Inga. Mm-hmm. Ir avių bus, kurios ant kelio turėtų ateiti pas man. Ok. Ir kažkoks buivolas. Buivola. Atstumas 5 km iki viršūnės ir dar įdomi taisyklė, kad nei pėstieji, nei dviratininkai nėra leidžiama. Tik tai su automobiliu. Ir tik tai užsirezervavus, nes greitai išperka, tuos čia kažkokie jie nusistatė skaičių automobilių per dieną ir viskas. Tai toks nėra labai paprastas atvykimas. Turi iš anksto truputį pasižiūrėti laikus. Ir pabandysim surasti ant viršūnės štai va šią vietą. Jo, čia nais dar daugiau lokacijų. Tarsime, kokios scenos buvo nufilmuotos grinai ant šito kalno. 7 net. Ferma. Geras. Šitas tai drąsus ateina šalia tave. Drąsi. Ką drąsi? Nu. Nu, net nebandai. Net į mūsų bėga, turbūt tik įsi maisto. Lia. Nu. Neturim tau, žinok, nieko. Sorry. Kuris vaikas? Tik kavos ir bananų. Čia pirmoji lokacija, kur Gandalfas su Pipinu jojo link Minas Tirith miesto. Tik tas pats miestas, kai jau jie atjojo, buvo kitoj vietoj. Aš buvau tenais nuvažiavęs šenais prie Kuko kalno, tai čia buvo toks kaip jų įėjimas link ten. Su šitavo visą kalnų keterą, tada atjojimas į aną vietovę. Gerai atrodo. 5 lokacija. Šitą tai turiu koordinatės. Nors aš net nežinau, kad čia tiek daug lokacijų yra senų sufilmuota filme. Bet šitos tai tiksliai koordinatę turėjau, tik todėl ir pasižymėjau. Širdutė žemėlapio Google Maps'ose. Kaip prašoma, Legolasas pastebėjo daugiau priešų su savo žvitriom elfiškom akim. Geras. O šitą vietovę. Vėsų. Nu va. Ten ženklas, kaip mordas perinkt lokaciją. Tai čia turbūt dar turim įti apie šitą vietą. Jo, čia nais, kai šitą vietovę, kai keliavo visas kaimas į, pamiršau tą tvirtovę pasislėpti.
Taigi pavyko padaryti nuotraukėlę. Visai super. Nu ką, turas baigės. Turas baigės, pasiėmėm burgerio. Lekiam namo, kur žydinį. Ačiū, kad buvot. Gero konkurso. Susitiksime kitam vlogui. Iki.